Labadiena visiems susirinkusiems. Kaip jau tamstos pastebite, tapo graži tradicija per pačias trumpiausias metų dienas susirinkti būrį ir pabūti kartu, belaukiant tų didžiųjų švenčių, prisimenant per metus nuveiktus darbus, pabūnant su savo protėvių etninė kultūra. Mūsų šio pasibuvimo ir tradicinis ir pavadinimas vidury lauko grūšelė. Iš tikrųjų, ta mūsų etninės kultūros grūšelė, tas mūsų simbolis, stovi vėtrų pagairiai, pučia iš vakarų ir iš rytų, dabar kartais ir iš pietų dar papučia. Ta mūsų grūšelė ir šoklėmis kapojo, ir jo šakeles ir kulkos skainojo. Bet to grūšelė dar gražiai tebe gieda ir žemaičių volungė, ir aukštaičių strazdelis, ir čiulba ulba dzūkų sakalas, ir taip pat čiulba ir suduvių lakštingėlė. Ir šį vakarą mes čia susirinkom pabūti kartu, o Vilniaus etninės kultūros centras sukvietės jūs čia šitą vakarą. Noriu visiems jums labai padėkoti, kad tą grūšelę gražiai augino, laistėt per tuos metus, kad jį žaliuoja, kad jį pavasarį vėl gražiai sužėdės, kad išves gražių vaisių. Visiems mums bus smagu ir malonu būti bendram buvy, būti kartu, suvokti, kas mes esame ir saugoti tai, ką mes esame gavę iš savo tėvų ir protėvių. Labai gražu, kad jau ten dar kita tradicija. Per adventą Vilniaus etninės kultūros centras sukviečia Vilniaus jaunimėlį pasibūti su advento tautosaka, su advento dainomis. Ir toks pasidarė gražus konkursas, kur mūsų jaunimėlis varžosi. Ir iš tikrųjų yra ir ką pažiūrėti, yra ko paklausyti. Ir tas konkursas vadinasi Lėlių Mojų. Taigi pirmoji mūsų to gražaus susibuvimo dalyje ir bus šito konkurso laureatai ir diplomantai, o paskui pabūsime su kitokia truputėlį muzika. Žodžiu, po tą mūsų grūšelę vidury lauko užtenka vietos visiems po saulę jauniems ir vyresniems ir autentiškai dainai ir truputį jau galbūt su šiuolaikintai. Taigi ir pradedame šio vakaro koncertą, o jį pradės Vilniaus minties gimnazijos 12 klasės moksleivė, geriausia konkurso dalyvaujanti pasakotoja Guostė Marija Norkūnaitė, o jos mokytoja Digna Navikienė. Taigi prašom Guostę. Tai labai dienu, man labai tokia didžiulai garbė dartis pirmai bai. Ir jau kaip suprato, aš baisiu dzūkiškų tarmi. Ir paporiusiu jums dvi pasakėlas, tai pirmoji pasakėlė apie senį ir studentą. Senai ščiesiais bėgni studentai eidavo į žmonės ir prašydavo kokių tai kapeikų ar daiktelių, kad pamainį galėtų žmokslus susimokėti. Ir tep vieno rosų studentas užėjęs į blogą, nu tep, užsidarė valgyti kačiu ir būt nuslobęs. Tai jis gražiai mėlyje į dubogų pradėjai vaits, nu bet kur. Ana irgi bet nebuvo, tai tik desė, ką vyrė tokių šnaicijų atkišo. Studentas suvalgė, padėkojo ir išėjo nesusimokėjęs. O jau kaip išėjo, tada gudra buvo pamėsti pradėjo, kokis tai čia dar nuostabis bus. Ir pradėjai skaityti. Jei studentas nebūtų suvalgęs desertos kiaušinaičių, o perekšnė būti ištupėjus, tai būtų 10 vištukų. Tie užaugę studijai vėl po kiaušinaičius, vėl vištukai, vėl kiaušinaičius, vėl vištukai, vėl kiaušinaičius, vėl vištukai. Nuostolis, gi už pusį milijonų. Bet kū tu dar cies padarysi, studentas gausinai išėjęs. Po kiek tai metų, tas pats studentas išsimokinęs jau daktaro parvažiavo į intubaciją pilinkį, da
ir jau darbuins ir gyvens. Nu ir ku, gudra bobabos, tai pažino tu daktarų atlakenį ir pradėjo reikalauti to 500 000. O daktaras nelabai kūdį prisiminė, pravarė bobų, ona nepasdavė nulakinį, sandžio apsūdino, sandžio paskaitė daktarų, išklausė ir aptaisė. Bet laidė 3 dienas pagaloti ir gal kap nors susimokės. Jei ne, pakars. Nusgando sekas tas daktaras, vaikšto po visų apylinkį ir mistina, kas darys. Nu, atrodo, tai kaip žymiai pardavęs. Nu ir sutinkais, kokia tai buvo, pona. Susbaina jie, kaip tai gerai, pasirodo, čia net pats velnės. Ir kadangi jie taip gražiai susbaino, tai jis nacijai kaip pažadėjo pagelbėt. Ir pamokino, kad praeis tos 3 dienas, reikia, kad jau kaip jį pasuošką, kad jis paprašy, kad leist atsisveikint su draugu. Nu, taip ir padarė. Praeitos 3 dienos, susirinko žmonės, susirinko tie sandė, jau čia kartvės, kas, nu ir dar jau laukia tų draugų. Nu, bet kap nėr, tep nėr, visi dagoja, intu, pusintu, nieko. Ir tik po kiek tai laiko, uždavojo, kur tai atjoja, va tokis va, anarklavio dėdulis. Ir koks tai mandras paspuošęs. Nu, jis taip nenarė, bet kap sandė prijo, kap jau jis prijojo, sandė neišlaikė, skapo žvikė. Kas tu za ponas, kad tavi taip ilgai lauks reikia? Pasirodo, tas ponas buvo ne daktaras, o tas pats velnės. Ir jis taip vidui nusijokė, bet labai rimtai atsakė. Atlaiskit, ponė, suskėlinau. Va turėjau pabaigti sodyti dėsit kapūdų šuncitų žirnių. Kiba tau aršiau, kur matyta, kad kas tai derdiaus, tai šuncitų žirnių sulauktų. O jūs man atlaiskit ir pasakykit, kur matyta, kad kas tai išvirytų kiaušinaičių vištukų sulauktų. Suprato savo kaltį sandzę, palaidė daktarų, apteisė tą patį senį, jų ir pakorė, jos dušelą atiteko velniui, o daktaro dušelą buvo išgelbėta. Dabar turiu ir antrą pasakaitę. Nu, šita truputį kitokia. Pasakaitė apie 3 brolalius, kad jie labai mylėjo palievoti. Senais Česis, nu, gyveno tokie 3 brolai. 2 buvo tokie durnelaiciai, o 3, na, be smagenų. Bet gyveno jie, kad visi žmonės turėjo kokį tai karbukį ar klavę ir tiek mylėjo palievonį, kad kožnų dienų jų eidavo. Išėjo ir šitros, pasiėmė kokį tai galų palašinių, kraukšnelį, duonos, cibulį ir šratavos. Išėjo ir eina palei pačio ažarų. Ir uždabojo ažarų 3 antys. O jau gražumo, 2 baltos, o 3 net kaip sniegas. Pasrašė iš karto vieną šaukskitį durinelį, kudarai. Susbaino ir sumistino visi šauks rozu, kad jie prozu ir nušauks. Šoja! Bet nei vienas ir nenuši, nusgandantis paskėlė ir nulaikin kito ažaro krantą. Nu tai, dar jau bralalį mes viena kapės pasgaut, baku tai valgyt sveiks, nu tai ir toliau eina palei patį tų ežerų. Ir šitų rozų vėl uždabojo, bet jau ne antis, o 3 luotus. Nu bet 2 buvo apie dugnų, o 3 net kiauras. Bet ku, 2 sulipo į bedugnius, 3 kiauro ir... 2 nustavimo, o 3 neišplaukė. Taigi, šis konkursas mums davė ne tik gražių pasakorių, pasakotojų, bet ir dainininkų. Taigi dabar Liucija Vaicenavičiūtė iš Jėzuitų gimnazijos
ruošia ją mama Dalia Vaicenavičienė ir dabar Liucija padainuos mums labai gražią autentišką dainą apie tą gėlailį. Lakiojo dagilėlis kalėda po gijų, po anetrų kalėda. Ieškojo dagilėlis kalėda su rakštaus krūmelio kalėda. Thank you.
Taigi mokytoja kviečia, o mokytoja yra Asta Ustinavičienė. Thank you.
paskutinis kolektyvas pasirodęs ant scenos grojo ne su vienu instrumentu, tai dabar ateis tie, kurie gros su daug instrumentų. Ir tai yra 2001 metais pradėjęs kūrybos kelią kaip etno roko grupė, kolektyvas su tokiu prūsišku pavadinimu Spanksti, tai reiškia kibirkštis. Šis kolektyvas pamažu krypo kitokio etninės savasties suvokimo link ir postfolkinės lietuvių liaudies dainų interpretacijas keitė originalus elektroniniai melodijų pasažai, praturtinti tradicinį liaudies instrumentų skambesių. Pagrindiniu kūrybos varikliu tapo archaiški mitiniai tekstai. Dabar grupės nariai jau po dešimtmečio brandina gerokai gilesnės idėjas, panyra į baltiškuosius gyvųjų tautų baltų melodijas ir taip pat ir net į indoeuropietiškosios praeities melodijų vandenyną ir tekstų vandenyną. Taigi, šitos grupės kūrybą įsimena netradicinės gilios tematikos neofolk kūriniais, kur, kaip minėjome, baltiškosios mitologijos folkloras dažnai susitinka ir su apeiginiais senųjų indoeuropiečių tautų tekstais. Šiai grupei vadovauja Vytautas Rinkevičius. Taigi, Spanksti! Thank you.
ką tik su Dievu ir velniu sukūrė pasaulį, kviečiame po jį pasižvalgyti ir pažiūrėti, kas jame darosi. O jame sidabro lietui lyjant, saulė išleidžia savo dukterį iš vėlių pasaulio pas mus. Oh.
nekantrai laukiame švenčių, patys žinome, o grupės Punkti šiuo metu laukia dar vienos nemažiau reikšmingos šventės. Tai yra naujo albumo Dievo žirgai laimės ratai pasirodymo, kuris jau visai jau už kalnų. Belieka palaukti tik kelias savaitės ir jis jau bus. Na, raginame visus atsižvelgiant į tai, kad yra vis nemilijoninis šios šventės nepražiopsoti, o belaukiant pasiklausyti poros kūrinių iš to albumo, pirmiausia, latvišką dainelę apie šaižiai verkiančią benziną. Thank you.
Thank you.
įvairiuose renginiuose. Taigi, mėlyje, ačiū labai visiems.